Šiandien rytas toksai biški aktyvesnis. Toks mėguistas galiu. Pip, pip, papipsinau. O, jau galvoju, viskas prisistatė. Bet šiaip ne taip, pusiau gestų kalba, pusiau ispaniškai, pusiau angliškai, pusiau žodžiu. Sakau, tas rodo į laikrodį žmogus, tipo, aš suprantu, įsiklaus, kada išėjai išsineždinsiu. Sakau, 20 minutes. Okay, nuvažiavo. Tenais traktoriukas važinėja. O tenais viršui jau brigada renka vynogės. Tai reikėtų kaip ir varyti iš čia. Tu apsirinksiu. Už sirtėlėm nebus nieko. Bananiuką suvalgysiu. O, čia gilakstu. O kur dabar jisai važiuoja, va, ten tarantulas buvo. Nu, dreikmės biškį iškrito, tarantulo turėtų susislėpti visur. Bet jo. Tap kitko, šnekant apie tarantulus, tai būtent va, gal šitus pagrindinis, daugiausiai tokių va yra. Tai sakė, jie nenuodingi ir dažnai žmonės ima juos ant rankų. Nebent kanda, tada jeigu tu ten juos puoli ar da, kažką ar agresyviau su jais elgiesi. Bet jis sako, vis tiek nenuodingi. Sakau, okay, for me it's enough. Ir beje, kaip ir žadėjau, taip ir pavyko. Žuklys LT pavyko suderinti jums visiems nuolaidėlę iki pat kovo galo. Iki pat kovo 31 dienos su nuolaidos kodu CILE25. Nesvarbu, rašysi didžiosiam, mažosiam, suveiks CILE25 visai produkcijai 25% nuolaidėlę. Tai nei žvyno, nei uodegos, kaip sakoma, tikiuosi pasinaudosit. Kas dar niekad nesat pas juos buvę, tai va, toks jų webas. Išrenkuosi man atkes, kol manęs čia nes visiškai neapmėti vynogiam. Nu va, ką manot, pusrytukai. Nutella ir vynogių kekė. Daugiau neturėjau labai ką pasidaryti, nu dar bananą suvalgiau. Nes kadangi čia nori mane biški švyti, tai turiu greitai suktis. Tai va, galvoju, bus pats tas. O šiandien kaip tik parašė vieną moteriškę, kuri gyvena Santiago ir pasiūlė lietuvaitę, pasiūlė pas ją apsistoti. Turi kambariuką, viską. Sako, okay, žiauriai dėkui. Tai va, jai irgi priskiniu lauktuviu visą krepšelį vynogių. Iš vulkaniko, iš vietinio laukelio. Nu ką, atvykom. Panašu, kad čionais gyvena Indrė. Priešai, sakė, ambasada. Pakeno ambasada, Venezuelos ar kažko. Okay, reikia skambinti. Padariu Instagram'e balsavimą, ar plaut mašiną ar ne. 70% žmonių nubalsavo, kad plaut. Aš tai labai nenoriu jos plauti. Parašo, nepagarba remėjim. Tu prasme, matos tie visi logotipai. Arba galiu tik logotipus nuplauti. Man tai kažkaip bairis yra, kad ta mašina tokia, gavus purvo, matos, kad kelioninė, o ne kažkokia nupoliruota. Okay. Prašysiu, kad atidaryti. Gerą dieną. A, tai vidu. Indrė.
Aurimas. Saris už plaukus. Viskas gerai. A, tai vidus stumta, ne? Jo, atsidarė ar dar ne? Ne. Va, tiesa, dar turiu lauktuvį nuo šiandien ryto jum. Jau gauja, man. Priskinio. Jo. Laukuose mėgojau, žiūriu, bet tai ryte atsikėliau pusę, nuskinta buvo. Aš net negirdėjau, kaip jie skynė. Tai jie matyti. Sprendžiam, ar plaut mašiną, ar neplaut. Yra bauda čia už neplovimą, kaip Europoje. Nesu girdėjau, žinok, bet paklausiu Felipės, gal jis... Šiaip atėjau, nes čia, žinai, tokia... Ne pirmo pasaulio šalis, tai jo, jo. Būtų keistoka. Batus, kaip nori, mes nusiaunam, bet... Aš tai nusiaunam. Mano dar batai iš viso. Ai, tavo, tai šitie gal... Ne, šitie tai netiesų, kuriais... Bet vis tiek čia. Kaupi. Greitai čia dulkinasi, nes labai daug dulkių čia. Žuž butelis, tai čia nuomuojatės ar kaip? Ne, čia mes pirkom, palauk, beveik metus mes čia gyvenam. Tai nusimkaukė. Įpratis. Jo. O, gerai, veidrodis didina labai. Jep. Smart, smart. Lab, gaila, žinai ko gaila, nes čia kalnai visur. Tai man ir labai fainas vaizdas. Gal išsiplaivys kažkiek. Bet šiaip čia labai faina. Ir, nu, ir dirbt, ir šiaip. Jo. Aš čia kartais dirbu. Internetas ne, ne toks geras kaip vidui, bet... Arba kaip Lietuvoj. Nu... bet vaizdelis taip, bet terasėlė, tai 10 balų. Šiaip jo, man dėl vaizdo tikrai verta. Verta, verta. Tai va, tai gal išsiblaivys, kartais po pietų išsi... Prasisklaido, ne? Jo, nes toksai nei debesis, nei smogas. Jo, toks, nežinau. Jo, jo, bet kai važiavo, biškį mačiau kalnų. Jo, čia šiaip. Santiagas labai gražiai įsipaišęs miestas. Nu jo, tarp kalbų, kaip žinai, gražiai. Čia toks irgi sąlygas, man tas gražiai. Nu, aš kaip va, gyvenau karantinę Lareinoj, tai ten grinai, va, prie patų kalnų. Tai ten taip... Iššokė. Čia... Palauk, tavo kambarys čia... bus į dešinę. Kiek čia kambarių? Tipo trys ir kažkokia tokia, nežinau. Tai va, tai čia bus tavo kambarys, išimsim šitą, nes čia Felipė kažką vakare turbūt dirbs, tai pasimsim ekraną ir perkelsim čia, nes realiai tai jisai čia kartais dirba. Viskas ok. Sofa, tai čia gali nekreip dėmesio, nes biški katė aptaskas, bet jeigu nori, galiu nukarpyti. Žiūri karštą, pliamočki. Jo, tai atsidaryk čia viską. Ir šitą išimsiu, dabar išimsiu. Tai man čia visiškai... Ne, tai... Niek čia netrukdo. Yra šitas... Žinok, naktį nebus karšta, ne? Ne, naktį tai atviesta normaliai, jo, jo. Ir šitą gali įsijungti ir jo užtenka realiai. Kilimą tai mes naudojam, nes kai Felipė kartais vis dabar turi pamokų online, tipo dėsto. Tai jis įdėstuoja? Ne, jisai, tipo, kaip vadinas, e-commerce, logistics, toks dabar turi savo consulting, tai jis su ten... Konsultantas? Jo. A, supratau. Tai ką aš norėjau pasakyti? Ai, mes užsiblokuojam, jisai tikliau užsiblokuoja, kad garsas neįtų su tuo kilimu apačia duro. Nes, nu, čia yra toks ekstra kilimas. Tai mes irgi išimsim į... Viskas ok. Nu, garsų izoliacija. Jo, jo. Tai čia man artimi dalykai. Čia toks be naudojimo kambarys. Ai, palauk, aš tau paruošiau. Dabar tai gal šito tau, jeigu nori maudytis ar ką. Čia rakštis. A, ok. Čia pagalvė, čia visokie paklodės. Ir reikia surasti kokią nors tavo, kaip svenys, apklotą kaldrą. Kaldrą, mėgmaišį. Nors, žinok, šiaip nėra kaip atvėsta, bet nėra dar taip šalta vakarais, kad... jo. Kad kaldros reikėtų. Ir kaldros tolos reikėtų. Va čia tau kaip tik su šituo žemėlapiu. Special. Čilė. Jo, jo. Porto Montas šiandien. Ne, čia šiaip jeigu ką, tai Felipei labai patinka visokie žemėlapiai. Man irgi. Tai čia šitom kambarį visokių įrėmintų yra kažkur. Klasika. Tai va. O jūs pati ko mus jėmat? Aš pati tokia tipo project manager, investment newsletter. Firmoj, irgi viskas online, internetu. Net ir prieš COVID-ą? Jo, prieš, ta prasme, turim mes
turėjom ofisą, dabar jau nežinau, ar gal ten nieks nebeina. Aha. Tai va, bet dabar kažkaip, kadangi visi priprato dirbti. Iš namų. Vieniems patogu, kitiems depresija. Tai va, o čia jeigu ką, jeigu ko reikės, tai... Viskas aišku. Čia antras dušas, tai aš galvojau, gal jeigu tu nori maudytis, čia gal tau būtų patogiau, nes čia dušas toks... Šiaip labai mažai ponios kambarį, bet bent jau dušas gal čia didesnis. Parodysiu aš tą Felipės dušą, tai... Normaliai čia. Čia filmuoji. Viskas ok. Aš ne tokiuose dušuose dar maučiausi. Tai aš mačiau. Ten... Ai, žiūrėk, aš tau parodysiu čia į tavo seriją, tipo freak shower, ar kokių ten. Na, pas mus biškį sulūžo, nes atsistoja žmogus. Žmogus atsistoja? Andang, čia, per vidurį. Nu, čia aš. Neapskaičiavau. Tai va, tai žiūrėk, tai jeigu ką, mes... Kaip ir galvojom tau šitą paukot, ta prasme, kaip paukot? Auka. Paukot. Viskas. Tai va, tai čia būtų... Tai čia irgi man užtenka. Nu kaip čia normaus tas tavo, ne, bet man kažkaip labai, nežinau, aš kai užsirinkiu, aš čia irgi bandžiau maudytis. Jo, kai užsirinkiu dar sumažėjo. Man labai kažkaip, žodžiu. Viskas ok. Jeigu turi, kaip vadinas, klaustrofobiją. Galim ne. Ne, neturiu. Ups. Alio. Tai. Vai, mėgumą tą. Aha. O kiek jau laiko Čilėj gyvenat? Čilėj gyvenam, palaukiu 5 gal, truputį daugiau. Aha. Metus. Mes gyvenam Sietle, Amerikoje. Prieš tai ir susipažinom ten su mano dabar vyru, Felipe. Aha. Tai mes ten mokėmės, abu studijavom universitete. Tada pradėjom ieškot... Kur toliau gyvent? Tai aš kaip ir ieškojau darbų Europoje, jis ieškojo Čilė, ir kadangi jis pirmas susirado, tai buvo toks maždaug, nu, kai Čilė. Natūraliai žodžio. Aš kadangi ten mokėsiu, tipo, ispanų kalbą, tai galvojau, jie, bus proga man... Panaudoti. Ispanų panaudoti ir taip, žinai, čilietiškai ispanų, tai tokia visiškai kitokia. Bet va, pavyzdžiui, va, mano draugas Ronaldas, jisai gyveno 10 metų pietų Ispanijoje. Jo, pietų Ispanijoje panašiau yra į Čilės jo, tai va, kiek jisai bendravo, kiek, mano, kiek jis man pagelbėjo, tai visi vietiniai galvojo, kad jisai Čilėje gyveno. Jo, aš žinok, labai gali būti, nes pietų Čilėje irgi labai blogai tarė. Gracias. Visus žodžius taip su blur, jo. Ir... Ir gaunas čilietiškas akcentas. Tai, man atrodo, jūs turbūt iš pietų Ispanijos ir bus. Nu, gal pasiblaiviai, žiūrėjau. Nu jo, čia fainai. Ir triukšmo nelabai daug girdisi. Šitie, žinok, labai padeda, kaip jau vadinas, stiklas. Nes kai mes atsikraustam, čia buvo prasidėjęs karantinas pernai. Tai realiai... Dabar to triukšmo yra daug daugiau, negu mes esam pripratę, nes aha. Čia praktiškai metus laiko mes gyvenom be triukšmo. Aha. Nes tiesiog nebūdavo mašinų nieko. Jo. Žmonių net mažai buvo. Žinai tik, kas įdomu, nes čia yra Venezuelos ambasada. Aha. Ir vienu metu, tipo kaip, nu, čia beveik šitoj gatvėj, iki mūsų pastato, venezueliečiai, kurie Čilėje gyvena ir neturi kaip grįžti į Venezuelą. Užstrigę. Jie ant tos gatvės gyveno, tipo palapinėse. Toks buvo palapinių miestelis, kaip refugee camp, vos ne. Geras. Tai čia, žinok, nerealu būdavo, maždaug mes taip kas vakarą iš... nu, čia žiauriai skamba, bet, prasme, mes ten jiems padėt bandėm, tipo, maisto, ne, aš ten kažkokių, nežinau, reikmenų. Aha. Jie taip gyveno, iki kol kažkas susirgo, tipo, korona. Jo. Ir ten jie prasidėjo krėst vieni kitus, tada jos iškraustė. Nu, įdomiai. Tai čia yra istorija. Bet čia prieki namų kas irgi toksai šviežesnis. Šitas, jo, mes atsimenu, šitam net žiūrėjom būtų, kai ieškavom kur pirkt. Tai va, tik jame turbūt truputį daugiau šitų pačių būtų, didesnis pastatas. Irgi jie viršui turi kažkui ten... Terasėlės. Ai, tarp kitų, tos terasėlės jos priklauso tiems viršutiniams būtams. Žiauri gerai. Tai žinok, gerai ir blogai, nes jie labai daug moka tų
Komunalinių? Komunalinių. O čia komunaliniai tai tokie vos ne kaip, kiek kainuotų išsinuomuoti. Aha. Nes kuo mažesnis, kuo mažiau būtų, tuo mažiau mokėtojų. Aha, nu jo. Ja. Ir tada realiai tai tie, tos komunalinės jos vis tiek tų concierge apačioj tiek pat mes turim, kiek ir tas pastatas. Ten kažkoks yra sodininkas, kur aš nežinau, ką jis ten daro, bet nu, nesvarbu, čia dvytė. Žodžio, kainuoja. Lėkiam dabar į trumpą mytą su lietuviais susitikti. Neaišku, kiek jų bus. Nu, turėtų būti 4. Jo. 3. Ai, tai 2 palauk. Jo, 2 be mūsų. 2 be mūsų. Rimtas mytas. O iš kokio miesto jūs? Iš Alytaus. Alytaus, o. Čia alytiškių nemažai, ta iš pietų irgi alytiškių, jo. Man atrodo. Irgi, irgi. Tikrai dar pora yra Santiago irgi iš Alytaus. Nu va, įdomi. Dzūkija rules. Forever. Dzūkija ima čilę. Ima čilę. Labas, Aurimas. Čia dar šlapiom. Nu ką, visi tik norėjau susitikti, kad net anksčiau atėjom. Aš 15 minučių anksčiau atėjom. Nu va, kepsniukas. Tik neaiškum, ar čia tradicinis ar ne. Nes merginų... Nelabai? 50-50, ne? O tai čia jautena bent? Čia visur jautena dažniausiai. Kaip ir Argentinoj. Nu ką, balius persimetė į namus. Visa šaika. Judesys vyksta, man truputį reikia čia savo ekvipmento pasismulkinti, nes nieks nebetelpa. Bet viskas kraunasi, svarbiausia. It's a small market, so they won't have the same prices. Sometimes I have a privilege because my boyfriend... It was very funny. It's like Indra. Love it. What are the beers? In the French. Aquí hay una. You need water. Felipe, there are no more beers. There are. Felipe was practicing his Lithuanian and he said, ar turit šampūno vyrams? He gave me like 25 samples. He was asking us some sentence. He was surprised, yeah? But that was maybe after 1 week. And yes, so I have my he was words. Still very, yes, fluent. Yeah, fluent. Viskas. Šaika išsiskirstė, liko va tik mes. Real party getting started right now. Right now. Yeah. Party time. Party time. No girls, no bullshit. Žiūri faina žvakė. Ir sprogs. I'm going to get you some blankies. All right, no problem. All right. Nights shouldn't be cold. But we don't want you to get sick. No. Come back in a few minutes. Ok. Ką tai, rytoj turėsiu palikti Santiago iki maždaug vidurdienio, nes nuo šeštadienio 5 valandos ryto visa Santiago paima karantinas, yra uždaromas karantinui nuo šeštadienio ryto, tai vadinasi turiu dingti iš čia, liaudiškai tariant, nes kitaip, jeigu neišvažiuoju iki to laiko, tada aš įstringu Santiago. Dar įsijungiu žemėlapį, kur yra saugios zonos ir panašiai, tai panašu, kad tenais šiaurėje, kur aš ir važiuoju, link Atakamo dykumos, tai viskas kaip ir sąlyginai ok. Tai rytoj va, susitvarkau reikalus, tai įsinuomu įrangą, nusiperku sensoriaus valiklį, užsiperku maisto, užsiperku vandens, užsipildau atsargas ir
palieku šitus gražius namus. Nu ką, šiandien tokia dienelė pilna įspūdžių. Man paklojo lovą. Miegosim prabangiai. Paskutinį kartą lovą miegojau prieš mėnesį. Maždaug prieš mėnesį. Vienas savo, kaip greitas laikas praėjo. Mėnesiukas. Tai mėnesiukas, kaip aš grubiai palikau Santiago, nes šiaip esu jau daugiau negu mėnesis. Aš esu nuo vasario 17, bet vasario 26, jei neklystu, aš palikau Santiago. Dabar kovo 26, tai va, lygiai mėnesis laiko. Po mėnesio laiko vėl grįžom į lovą, bet rytoj vėl šausim į kelią ir vėl palapinį. Viskas tęsiasi. Jo, tai va, rytoj tokie va, truputį smulkmenos apsirūpinti visko ir trauksim iš čia, kol mūsų neuždarė karantinas. Nesinorėtų įstrigti. Taip pat šiandien susiskambinau su Tadu Jeršovu, kuris prieš 2-3 dienas įkopė į Ojos del Salado su kitais lietuviais. Tai jie dabar dar kol kas yra Atakamoje. Ir rytoj jie skrenda iš tenais į čia, į Santiago. 10 valandų bus oro uoste ir skrenda atgal į Lietuvą. Tai va, toks jau bus mūsų truputį prasilenkimas. Aš link tenais su mašina, jie iš ten su lėktuvu. Ir tai prasilenksim. Tai pašnekėjom pusvalandį laiko, dar truputį patarimų davė ir panašiai. Tokių visokių dalykėlių. Bet kaip ir viskas ok, viskas padaroma, svarbiausia aklimatizacija ir svarbiausia oras. Jeigu abudu dalykus ir pasirūpini ir išlauki, tada viršūnė tikrai pasiekiama. Dar turbūt reikės nusipirkti virbę 30 metrų užkopimui. Užkopimui tai tu vis tiek naudosi senas virbės, kurios yra tenais pririštos paskutiniai atkarpai užkopimo. Bet nusileidimui, tai prisirišiu naują virvę nusileidimui ir ją taip ir paliksiu tvirtai pririštą kitiems žmonėms. Nes dabartinės ten yra 2 ar 3 virvės, bet jau tokios padroštos ir nu, truputį pavojingos, tai va, nupirksiu gerą virvę ir paliksiu kitiems žmonėms, kurie norės taip pat užkopti Ojos del Salado. Tai va, tokios žinios, reikia miegoti, ačiū, kad buvote, ačiū, kad prenumeruojate. Ir susimatysime rytoj vėl Santiago. Kol kas. Čiau.